Sveiki, čia visi, sugrįžę dar vieną Minecraft išlikimo epizodą. Na ir kaip matot, jo, stovim čia savo enchantinimo kambarį. Tai ką aš norėčiau padaryti, visai norėčiau pasitaisyti savo sordą, nes kaip matot, jisai jau kaip ir normaliai yra apgadintas. Ir aš bijau, kad aš tiesiog nepastebėsiu ir jisai sulūš. Tai prieš tai paspausiu F3 ir H greitai, kad parodytų mums durability. Jo, dabar atsirado durability, iš tikrųjų persirašiau Minecraftą, nes ten vėl buvo viskiausių man nesąmonė su juo. Tai ok, ką dabar padarysim, tai pasimsim du deimantus ir pasigaminsim savo diamond sordą. Dar vieną, kad galėtume juos sujungti ir sutaisyti savo senai. Ir, oh fuck. Ok. Ir iš tikrųjų, kas žinot, kas nežinot, bet atsirado naujas snapshotas, na aš jį dar neatsinaujinau. Ir ten atsirado tokie kaip ir, ką žinau, sparnai ir tu gali skraidyti dabar Minecraft'e. Na ten tiksliau galima sakyti, galbūt ne tai kad skraidyti, bet sklest. Tai iš tikrųjų žiūri kietas dalykas, bet aš kaip ir sakiau, neatsinaujinau į tą snapshotą, nes girdėjau, kad daugybės bugų ten dar ir tarkim atbūna ten su portalais visokios problemos pragarė atsiranda ir panašiai. Tai labai nenoriu, kad kol kas šitie dalykai susigadintų, tai manau šitos sparnus ištyrinėsim kada nors vėliau, kai jau bus galbūt pilna 1.9 versija, dar galim sustaisyti savo sordą, kai neužtenka mums levelių, tai kai susirinksim tokį levelių sustaisysim, būtinai čia turėsiu inventorių į sordą, kad nepamirščiau pastaisyti. Ar galima armus, aišku, gal užsimest, nežinau, bet kodėl nusimečiau juos. Tai ką padariau už kadro, na tiksliau ne už kadro, o per streamą, tai tu jums parodysiu. Tai kaip man čia sudėjo lempas, bet nepadariau dar kol kas apšvietimo, net nežinau, ar darysiu tą apšvietimą tokį kaip čia. Bet padariau apšvietimą šį čia, kaip manot. Tai va, galim čia nueiti ir čia, kaip matot, visur yra apšviesta. Na ir šitas lempas galim visas labai paprastai išjungti ten su tą vieną knopkę. Tai tu jums tai ir parodysiu, kaip viskas atrodo. Tai tikiuosi nebus per tamsą, kai dabar viską čia išjungsiu, na kaip matai, išsijungi visas šviesas ir čia dar su torčius kol kas apšviesta ir lieka čia, kaip matai, visiškai tamsu, tai ten tik tais vidu irgi yra vienas torčias, bet kaip matai, man iš tikrųjų visai patinka važiuotis apšvietimas, na galbūt vėliau reikės ir tą torčią pakeisti į kažkokią kitą lempą, taip žinai tokią ir galbūt reikės čia kažkur padaryti vieną dar tokią mirksinčią, kaip kad yra štai šį čia pačioje ten, kaip matai, vieną mirksį, dabar dega, užgeso. Tai. Jo, ir virks taip po truputį tą lampą. Tai gal net blogai atrodo, na iš tikrųjų galime uždyti šitas avis visas ir tuo pačiu jas visas pamaitinti, nes iš tikrųjų mažėja mūsų maisto ištekliai, bet mes čia ir Vilmas viską gauname šį čia. Tai gal neblogai iš tikrųjų. Na ir kaip minėjau, šį epizodą varysim vėl prie savo tos fermos, tų šitų augalų, horus fruit, ir pasidarysim vietą, kurie jie iškepsiu kaip ir tai. O bus viskas normaliai, tai varm atgal čia, kol dar mobai neprisispoinam, bet ko aš labiausiai bijau, kad čia paties mobai spoinintas, ne, bet tas sviesas kaip ir pastoja būna įjungtas, tai tikrai neturi čia kaip atsispoinant jokių būdų, ir iš tikrųjų man patinka, kaip įsijungia tos lempus ir panašiai, tai pasimsim galbūt šiek tiek ender perlų daugiau, nes kol kas dabar turim labai mažai jų, kadangi čia turim, galima sakyti, neišsenkamas šaltinis, nes aš ten per, ką žinau, 3 minutės pilną ender chestą galiu, pilna tą tiesiog didelį čestą galiu prisirinkti labai laisvai iš tikrųjų per 5 minutės. Tai jo, iš tikrųjų galim juos mėtyti bet kur, bet kaip ir bet kada. Tiesiog galim tiesiog išmetinėti stekas ir mums nebus gaila. Ir kaip man čia turiu savo arklį atsivedęs, o ką man tas arklis? Tai iš tikrųjų iš tos Horus Flower, tai kaip žinot, ten yra kur prie namų, kur vat gaunam šitas gėlės, ne, fermos, tai mes negaunam pakankamai, kad atsidinčia viską ir mums labai ilgai užtrunka, tai turiu čia arklį, neklausiu, jisai yra ant 5 blokelio aukščio, nes kaip mat mobai tada jau nenušoka žemyn, na ir tiesiog nereikia kas dubės, kad jisai nenušoka, tai tiesiog jisai vis tiek neliks. Ir šiaip šitas arklis yra žiūri geras, nes jisai užsišokinėja. Na ir kam aš jį pasimovau kitam, kad galėčiau čia užšokti daug galų, ne, ir maždaug nusiskint vat šitas gėlės, nes taip lengviau susirinko. Ir kaip mat jisai yra achuenas arklistas, jisai pažiūrėkit, jisai į 5 blokelio aukštį užšoka, kai net vat šitas baras nėra pilnas. Tai, primeskit. Koks achainas arklys. Ir iš tikrųjų jis nėra brydintas. Jis yra random arklys rastas pievoj. Tai žiūri kietai. Na ir man čia dar turiu šiek tiek šitų atsinešęs, nes aš iš tikrųjų juos kaip ir turėjau namie. Tai tiesiog išmesim čia. Tegul surinka viską. Na ir šitas gėlės taipogi. Ir man čia jau turiu šiek tiek iš tikrųjų gėlių prisirinkęs. Aš kaip ir už kadro jau prie streamą rodėjau šitą dalyką. Na ir dar ką padarėm, tai vat kaip matot, padėjau tokį apšvietimą, kad čia mobai nesispontų ir pridėliojo aplinkui šiek tiek torčio. Tai gal kokias 3 teko suvariau, bet čia kaip matot, nėra ten labai toli jie išdėlioti, tapšinio labai didelių spindulių nėra tik aplinkui. Tai jo, kol kas tiek. Na ir manau galėsim daryti šitoj vietoj tą mūsų kambarį, ne, kuriame mūsų kaip ir
išsilydys viskas, visi šitie gauti itemai, tai tiksliau neišsilydys, o iškeps. Galim čia nusileisti, kaip matot, šitas hopperis eina į čestą ir jo, šitą čestą čia nebebus ir tą hopperį reikės kitaip iškelį padėti, tai tiesiog manau, nežinau, reikėtų šiek tiek giliau nusileisti galbūt, nes labai nenoriu čia perdirbti kažką daryti, paskui mums vietos neužteks ir vėl bus problemos. Tai reikės šiek tiek hopperių paukoti iš tikrųjų, kad nusileisti iki žemės, bet ne problema mums, kai tiek turim irono. Tai dabar ką padarysim, tai tiesiog pasidarysim kažkokį dydžio kambariuką, labai didelio mums nereikia jo. Na, paskui šiek tiek aišku padekoruosim, pakeisim blokus, nes visgi kai gražu, tai gerai. Na ir čia bus mūsų maždaug visi čestai, į kuriuos sutekės mūsų tie itemai iškepti. Automatiškai iškeps, kai mes juos nurinksim, jie sutekės į hopperius ir iš karto į krosnį automatinę, kurią aš pastatysiu, nes iš tikrųjų kažkada seniai ne vienas žmogus manęs prašė, kad parodžiu, kaip ją pastatyti, bet iš tikrųjų labai paprastas dalykas, tai jo, labai paprastai jinai pasistato. Yra ten visokiausių įvairių tų krosnų automatinių, apšiai ten, kur reikia, kad ir tarkim dviejų steko hopperių, tai ten tokios labai didelės ir ten dideliais kiekiais labai iškepa visko, tai mums tokios aišku nereikia niekam. Tai iš tikrųjų galim dar per vieną bloką, manau, pažeminti šitą kambarį. Kitam biškelį per daug iškasiu, bet nieko tokio, vis tiek reikės šitą sieną dar po vieną bloką tikrai nuimti ir pakeisti kitus blokus. Tai manau jau šičia padarysim tą kambarį už tais naujais blokais. Tai kai galėsim, nes jie iš karto ir pradės kept, galima sakyti. Tai šitą aš galbūt kol kas užtaisysiu, nes man labai nepatinka, kai taip yra. Tai manau galim pradėti gabintis tą savo krosnį, ne? Tai mums reikės crafting table'o. Nežinau, kiek aš jau čiučių turiu aplinkui, jų yra pilna visur. Ir ką pasidarysim, tai pasidarysim krosnį. Kaip matote, mes namie turim tokį dvigubą, tai čia darysim viengubą krosnį. Tai jinai bus kaip ir, pažiūrėjau, jinai keps lėčiau, bet kadangi čia yra daug laiko, tai tikrai mums užteks, manau, jos. Na, jei neužteks, tai labai lengvai galėsim ją padidinti. Tai man atrodo, šį čia galim dėti, ne, reikia dėti vieną bloką aukščiau, visgi mūsų tą krosnį štai čia. Na ir dabar mums reikia čestą, tai padėsim visgi double chestą, nes surinksim itemų daugybės. Na ir tą čestą va, turim įdėti, o va, hopperį, kuris eitų į tą čestą, bum. Tai va dabar visi itemai, kurie iškeps, nukeliaus į čestą, tai ne? Tai dabar ko mums reikia? Mums reikia, galim pasiversti piškelį irono į ingotus ir pasidaryti dar vieną hopperį. Ir tas hopperis bus prijungtas čia į šoną, o ant to hopperio bus padėtas čestas. Tai ką darys šitas hopperis? Tai šitas hopperis paims iš šito često anglis ar ten, nu, tiesiog kūra ir padės į šitą slotą, kad mums jisai kaip ir kepta, ne? Tai irgi geras dalykas. Ir manau, mes visgi galėtume viską pažemėm dar vienu bloku, nes kaip matote, šitas čestas mūsų net neatsidaro viršutinės, kur bus angliai skirtas. Tai viską tiesiog neleisim vienu bloku, manau, bus šiek tiek geriau, nes jo, per aukštai nėra gerai. Na ir pradeda temti, iš tikrųjų padėsiu čia keletą torčių, kad jums geriau būtų matyti. Ok, tai ką, pagriaunam čia viską. Tai tiesiog labai paprastai viskas pasistato, kaip matot. Tai aš tiesiog net neberodau greitai, tiesiog viską sudedu ir tiek, nes ne kartą jau statė šitą krosnį. Iš tikrųjų, kažkada mačiau, kaip buvo pastatyta, tai ten po kokių kelių mėnesių pasižiūrėjau, net jokio tutorial nežiūrėdamas pastačiau ją ir net tiesiog labai paprastai viskas čia veikia. Bet dabar, ko mums reikės, tai reikės čia viską sujungti, aišku, su hopperiais šitą eilę. Tai pasigaminsim daugiau hopperių, iš tikrųjų reikės, kaip man, daugiau čestų iš karto. Tai nesvarbu, kiek tų hopperių pasigaminsim, ar daug ar, na, ar per daug ar ne, nes koks skirtumas, mums jų vis tiek kada nors prireiks. Tai manau, 4 neužteks, tai pasigaminkim bent jau 5 kol kas hopperius. Šiek tiek irono, tikiuosi užteks irono bent jau kurį pasiėmo, na turėtų bent jau užtekt. Jo, kaip matot, vien tik čia galim nemažai jau pasigaminti hopperio. Ir turim 5 hopperius, tai išsitraukim kokią dirtą, kad būtų lengvai mums čia pasikelt. Na ir pabandykim dabar viską čia sustatyti, ne? Dabar bus čia piškelį galbūt sunkiau priejau, nors ne problema, kaip matau jau štai taip. Ir dabar mums šitą hopperį reikia nugriauti, bet jisai nukris į hopperius, aišku, op, jop, nutekėjo į čestą. Tai nueinam, šį čia, aišku, atidaryti negalim, jisai atsiras, nežinau, dabar jisai atsirado, jo, kaip man nutekėjo į viršutinį slotą, kas yra gerai, nes šitie itemai ir turės tekėti šitą slotą. Tai ką dabar padarysim, vėl pakilsim atgal ir padėsim šiek tiek kitaip mes tą hopperį. Keičiam, mes išrausim, kaip kokie kurmiai aplinkui viską. Tai padarom štai taip ir kaip matot, visi itemai sutekės iš šitų hopperių, šitą hopperį ir tada jau kaip ir čia žemyn. Tai viskas kaip ir normaliai gausis, manau, ir galim dabar nusileisti žemyn.
atsidaryti, aišku, savo šitą čestą. Ir tu iš tikrųjų įsitelinsi laukan, tai jo, čia kol kas niekas neatkeliavo, tai gerai, viskas tuščia. Apsimonu dar perlą, paskui padarysiu ir kažkokį nusileidimą žemyn normalų. Mūsų maistas šiek tiek galima užvalgyti. Ok, tai kaip ir viską turim dabar, tai ką mums lieka padaryti, reikia ištuštinti šitą čestą visą. Na, bent jau šituos itemus kol kas permest šį čia. Ok, reikės štai taip išmėtyti viską. Ir tada viskas bus manau normaliai. Kai kiek čia dar lieka? Lieka keletas iš tikrųjų. Vienas stekas šitų, vienas stekas mums blokų. Tai kaip mat, kiek blokų mes gausim. Ta prasme, grinai tas paskas su stonu. Čia net nebesurenka mūsų hoperiai iš tų itemų, tai galbūt meskim biškelį ir kitus, nes nenoriu, kad paskui disponentų. Tai paimkime iš čia ir sumeskim kažkur šį čia. Nu ir okei, dar galim pasimti šiek tiek. Ir varysim iš tikrųjų iki namų atsinešti anglių, nes jų irgi prireiks. Arba iš tikrųjų galbūt netgi nuvarysim blazerodą pasimti. Jo, galbūt blazerodą varysim pasimti, nes... nors, nežinau žodžiu, pažiūrėsim. Pasimsim manau anglių šiam kartai. Okei, čia nebereikėtų mums mest. Pasimsim šiam kartą anglių, o kitam kartą atsinešim blazerodą, nes kol kas tų blazerodų dar neturim labai daug. Labai ilgai ir nekempinau už toj formai. Nes, ja, pasturim atau, kaip ir ką žinau, kas nežinau, nusipirkau susigau, tai prieškelį šitą pradėjau lošti. Tai tiek daug Minecraft'o nebelošti ir kaip man gaunam visokius achievementus. Nes, jo, kai pasigaminau krosnį ir panašiai, tai pradėjau gauti naujus achievementus įvairius. Tai, fuck, čia dabar pilno mobų, kaip mat, prisponu, čia irgi reikėtų apšviesti, galim iškelti padėlio torčių, kol vaikščiam. Labai užnisi tie mobai, ypač creeperiai, kai ten iš nugaros prie tavęs prieina ir sproksta. Tai esu šiek tiek užkimęs, labai atsiprašau už tai, tik jos labai jums tai netrukdo, nes, kaip žinot, nieko dėl to negaliu padaryti, arba tiesiog nefilmuoti kažkiek tai laiko. Ir, okei, okay, tai va, mums reikėjo, net pamiršau, ko reikėjo, reikėjo kolo, ne? Jo, tai čia turim daugybę kolo, galim pasimti lygiai steką bloko ir tos blokus iš tikrųjų paversim į tas paprastas anglės, nes kaip žinot, tada sutaupysim jų bent jau kažkiek, nes anglės, man atrodo, gali sudeginti, nežinau, kiek ten 60 sekundžių dega, o blokas tai daug ilgiau. Ir tarkim, jeigu pritrūks itemų ir tarkim bus 3 itemai likę, ne? Iškept ir paims naują bloką, tai užtektų geriau vieną anglį paimti. Nors mes tos anglės turim, tai nebūtų mums kažkokia labai didelė bėda, jeigu ir sudegtų ten daugiau jos, bet šiandien, taupyti reikia, kaip matau, štai pilnas stekas. Ir čia, kaip matau, stekinas dabar visur, iš šituos hopperius, tai nieko tokio iš tikrųjų, kad čia stekinas. Bum, kaip tik telpa mūsų 9 stekai ir vos tik įdėsim anglis į čia, jūs ir krosnis turėtų pradėti kepti. Bum, taip ir yra, tai dabar prisipildys šitas iš tikrųjų pilnas, na kaip prisipildys šitas. Na ir dabar keps ir vat iškepęs itemus, tu nukeliausi šitą čestą štai čia. Galim šiek tiek palauk, bum. Na ir vat iš 4 šitų gausim vieną bloką, man atrodo, ar 4 blokus, 4 man atrodo blokus, jo, 4 turėtume gauti. Tai tikrai neblogai, manau. Ir kai kur mūsų kastovas yra šiek čia, tai išvalykim čia greitai, ką pristatėm. Na ir ką dabar reikia padaryti mums, kaip ir reikės čia viską mums iškriauti galbūt, ne iškriauti, ne, pakeisti tiesiog blokus. Bet prieš tai aš visai norėčiau iš tikrųjų padidinti šiek tiek mūsų talpyklą čia, nes labai nedaug vietos. Tai nusileisim dar vieną bloką žemyn, nežinau kodėl susilpta čia kaso, bet tarkim, pristirinksim šiek tiek stono tada. Ir reikės varyti galbūt mainytis už kadro, nes jau senokai buvau, pasilgau šito pasimaininimo tokio. Na ir jo, man atrodo dabar užtenka, bet mums galėtume iš tikrųjų prasplėsti vieną pusę dar. Šitą pusę ir kitą pusę praplėsti per vieną bloką. Štai taip, ir nežinau ką darysiu su išėjimu ir įėjimu. Ta prasme, nežinau pro kur reikės pasidaryti. Galbūt netgi su slime bloku kažkokio. Jo, galbūt jumpadą padarysim. Na ir štai taip gaunam. Na ir dabar ką padarysim, tai pasidarysim dar du hopperius. Tai čia išėjus du čestai, kaip tik dviems hopperiams. Bum, bum, tai vat. Tai susikratinam savo greitai du hopperius, o kam tie hopperiai, tai tuoj pamatysit iš tikrųjų. Padidinsim savo talpyklą. Na ir kaip mat, jo, taip gaunas ir mums reikia iš pradžio dar čestos paskaminti, galim visą šitą paversti medieną ir aš esu tikras, man net neužteks jos. Jo, man reikia dar dviejų čestų, tai kaip mat, bus vienas čia double chestas ir kitas čia double chestas, tai taip sudedam hopperius ir štai visi šitie itemai keliaus vat, arba į vieną pusę, arba į kitą, na tiesiog į abi pusės, kaip mat, keliauja. Na ir taip prisipildys, bus daugiau vietos mums, kas aišku yra gerai labai,
Tai čia, kai matote, jau tuštė ir baigia prisipildyti šitas. Na ir tiesiog, kai matote, per tiek laiko kažkiek tai iškeps viskas tai. Ką dabar mums reikia padaryti, tai reikėtų... iš tikrųjų kažkaip keistai atrodo, kad tik vienas yra viena krosnis. Bet jeigu mes abi sudėtume, jei abi krosnis sudėsim, tada šita krosnis kaip ir nelabai gaus jau, ta prasme, itemų. Nebent mes čia padėtume tada čestą. Jo, šitoje vietoje tada reikėtų čestą. Tiksliau, va šitoje vietoje, šito hopperio. Ir tada galėtume padaryti antrą. Bet manau, kol kas su jais ar tokio dydžio. Didesnės nereikia. Bet kadangi keistai atrodo, tai manau būtų neblogai pastaryti ir ta prasme tą dvigubą. Manau, kur kas geriau atrodo, tai pasidarysim dvigubą visgi. Keičiasi planai, pasidarysim tokią, kaip turim rusį pas savęs. Jau what the fuck, kiek aš life jau nusėjimą net nepastebėjau iš tikrųjų. Tai bėkime iki to često, kur ten turim dar iš tos fermos statymų ir tikėkime, kad ten yra medienos, nes mums dabar jos labai reikia, aš labai tingiu varyti iki namų. Bam, atidarom ir medienos nėra. Tai kai grįžti iki namų ir pasimau medienos tada. Na, okei, kai mat beveik kryšom, praėjau ten per visus creeperius, kurie buvo atsispūnę, iš tikrųjų labai daug creeperių atsispūnė, kažkodėl čia. Tai šokam žemyn, na ir galim toliau tęsti savo darbus, kai mat pasimau gana nemažai medienos. Tai pasigaminsim, mat iš viso šito steko, kiek iš jis 8, kaip matau, čestai. Nu fuck, nu, failin piškelį, okei, 8 čestai. Per daug aišku, bet koks skirtumas, mums niekada nebus nieko per daug, ne? Tai ko reikės dar? Reikės dar vieno furnaiso, ką aišku pasigaminti yra labai lengvai mums, kai turim tiek daug visko. Ir bam, turim antrą furnaisą. Reikės dabar, manau net nebereikės iš tikrųjų šitų mums hopperio daugiau gamintis, nes kaip ir viskas tilps čia. Tai tik tais reikės čestą pasidaryti šitoje vietoje padėti. Tai galim okay, turim dar du čestos, tai viskas normaliai. Galim paskelbti aukštyn ir iš tikrųjų šiek tiek iškris itemų dabar mums iš šito hopperio, bet nieko tokio. Bum, tai. Iškeliu pasitaškę, dar padarom štai taip ir štai šitą hopperį mes padėsim šį čia. Tuoj paimsiu šitą hopperį ir padėsiu šį čia ir kaip matot, dabar prisipildys ir šitą čia stojo visko, tai furnėse tiksliau. Na ir turėtų, manau, dabar lygiai pasiskirti taitimai, nes jeigu šitą čia stojo nebūtų, tai galima sakyti, jo ir padėtume va čia dar vieną eilę hopperio, tai šitas furnėsės būtų kaip ir tuščias, galima sakyti, čia ateitų tik tais ten, ką žinau, ketvirtadalis gal itemų. Ir todėl prastume aiškiai efektyvumą, tai kas nebūtų gerai. Tai čia galim sumest itemus, kad nepradingtų jie paskui kažkaip stebuklingai. Na ir kaip matom, mūsų šitą krosnės kol kas dar neveikia, ne? Tai ko jie reikia, tai reikia dar, kaip matom, pabaigti statyti, nes trūksta šiek tiek keletos sudėdamųjų dalių. Tai reikės dar tikrai vieno hopperio. Pum, turim vieno hopperį, kurį prijungsim iš šono, kuris bus skirtas kūrai. Na ir reikės dar vieno hopperio, kuris bus skirtas išmest itemams į čestą. Aišku, irgi labai svarbus, kai mat viskas labai svarbu, nieko nėra be reikalo, jokios dalies. Na ir turim dar vieną čestą, jau turim tai. Tik vieną čestą per daug pasigaminom. Bum, na ir paimsim, manau, iš čia, kas liko kaulą visą. Ir sudėsim štai čia. Ir dabar, kai mat, vėl krosnis mūsų užsidegė. Ir visi itemai dabar kaps dvigubai greičiau, kas, aišku, yra dar geriau. Ir manau, va šitoje vietoje jau galėsim uždėti blokus ir, na, va kad šitie čestai būtų lygiai su grindim, nes dabar kažkaip keistai atrodo labai aukštai mums viskas. Tai manau, aš net nieko nelaukęs ir pradėsiu dekoruot, tik tais, aišku, dabar prabėgsiu iki namų ir manau, pasiimsiu blokų, kuriuos naudosiu. Okei, taigi pasirinkau iš tikrųjų blokų, kaip mat, ganai neįprastų. Pasimėjau senus, labai senai iš tikrųjų iš tos blokos turiu jau, tai pabandysim kažką su jais padaryti ir kumat, vat pasimėjau dar anglių, tai greitai užkiškim galbūt štai šitos dalykus šiek tiek labiau, nes taip pagalvojau, kad ten gali greitai išsekti mūsų ištekliai, tai šitą pusę, manau, jau sudėsim kaip ir šitą pusę, nes aš čia jau tuščia, fuck, medienos negalima čia dėti. Medieną, man atrodo, net nenukeliautų į šitą vietą, man atrodo, medieną tik tais į viršų galima numest, tai... Ok, aš pažiūrėsiu, kurie čia tiek, čia pilna, čia nusims du stekai nusima ir šiaip reikėtų kokį vieną steką dar čia mes. Nu, maždaug padarysim, kad būtų lygiai. Na ir išėjimą, manau, padarysim štai šitoj vietai, tiesiog paprasta, su kopičiom, gana paprasta. Nežinau, kodėl aš tokio noriu, tiesiog noriu paprastą išėjimą. Na, okay, tai ką, manau, kol kas kopičiai nesusidėsim, nes čia dar reikia plokos visos pakeisti mums sienose ir panašiai, tai... Dar padarysim iš tikrųjų, tai galim, tarkim, vieną sieną susitvarkyti.
tai tiesiog vat, iškalsim blokus vienoje sienoje dar per vieną, na ir juos pakeisim kažkokius kitus, kurie, manau, tiks, tikiuos bent jau. Tai pasiimam šį bloką, kaip matome, čia mums jau blokai kepa, kurių jau čia turim nemažai iškepus, tai tiesiog galim pasiimti štai šitų ir vat, gausim tu įstekę naujų bloką, bum, kuriuos taipogi galėsim naudoti jau tai. Mat, jie gražiai atrodo visai, tai galbūt netgi tiks grindimą ar kažkam tokiam dalykui. Na, bet kol kas, manau, pradėkiam statyti iš štai šitokių blokų, ne kažką. Tai, nežinau, šiaip man patinkasi ir žiūrėkit, galim grinai X padaryti. Tai pabandysim kažką tokio galbūt, pažiūrėti ar išeina viskas normaliai, pala. Štai, taip, nežinau, šiaip dabar grinai eksperimentuoju, nieko nesu susigalvojęs. Tai, štai taip, ne? Šitas vidurys kažkaip keistai atrodo, tai vidurį galim tiesiog įdėti kitus blokus kažkokius, vosne, arba juos galim iš vis įdėti vosne skiliai dar giliau, tai kas čia tiktų, tai galbūt netgi šitie, ok, šitie nelabai, nesu labai geras ten statytojas, tai jo kažkaip sunku biškelį yra suderinti blokus, ypač kai su tokiais blokus nesatau, ok, tai čia pas mane kambarį, tai pliam, šiaip šitoje vietoje skilės negali būti, nes čia turės būti kopačios, tai nu, kai tarkim šitą vietą galim uždengti su koblstonu, nes, nu, ko skirms jis vis tiek nesimatys. Kaip čia mums reikėtų padaryti, tai net neįsivaizduoju iš tikrųjų kol kas, tai struggle is real. Nežinau, gal netgi nuo grindų geriau pradėkime, tai manau, darysime iš beržo medienos, tai pabandykime tiesiog susidėti kol kas lentas, bet iš tikrųjų, tai ką reikia padaryti mums pirmiau, tai prieš įsidant lentas, tai iškriaučiu šituos blokus. Kai reikia nugriauti hoperio, labai nenoriu jo nugriauti, nes tai man atrodo, ne, aitimų nėra hoperio, bet vis tiek. Nu, tiesiog išėlom čia viską. Ir kaip man čia galim užpildyti vat apačią su štai šitais, nes per tarpus matos ir man tai nepatinka. Na ir toliau galim tiesiog uždėti ant viršaus. Ir kaip man čia, taip, kažinau, išsilygina ir manau, gana normaliai atrodo, nes ir šita vat krostis nepalieka per aukštai kažkaip keistai netrodo. Tai, taip, manau, tiks labiausiai bent jau man. Nu, kai gerai, tai čia sudedam, tikiuos užteks man tos medienos. Bet medienos galima sakyti, kaip tik užteko. Na ir dabar turim kaip ir grindės, ne? Bet jau vis tiek šitą vietą kažkaip keistai atrodo man. Štai čestai. Tai ant šitų čestų, manau, gausim kažką irgi dar uždėti. Vlastin, nu, galėsim čia kažkoks kaip augalas galbūt padaryti, nes pasivėjau lapų, kaip matot. Nu, okei, dabar tarkim šitą vietą galėsim čia krūmą padaryti, šiaip nežinau tokį. Padaryti vieną rastą ir lapų daugybės. Ok, dabar tarkim šitą sieną galim pasitraukti. Pavyzdžiui, šitą sieną pasitraukim vieną bloką. Tai va šitoje vietoje net neturi būti mums medienos. Čia galim koblstoną pasidėti, nes šičia bus siena. Jau per daug iškart padėjau statyti žiūriu. Tai šičia irgi nebus nieko. Tai šitą vietą galim pasitraukti vieną bloką. Greitai ir ok. Tai aš manau netgi dabar sustabdysiu video trumpam. Na ir padarysiu vieną sieną ir tada jums parodysiu, kaip jinai atrodo, galbūt netgi dar kažką pakeisiu. Bum! Na iš tikrųjų padariau daugiau negu sakiau. Sakiau padarysiu tik tais vieną sieną, bet kaip matau padariau granai visas sienas, nes jos praktiškai vienodos. Na ir iš tikrųjų manau, na, bent jau man patinka iš tikrųjų šitas variantas, bet man iškart kyla naujos idėjos, tai pažiūrėt, ką aš dar sugalvojau dar iš tikrųjų paįvarint šiek tiek, nes kad nebūtų visiškas kubas, tiesiog užtenka prakasti vieno bloko tolyn ir čia sudėti, tarkim, atsiu šitos blokus. Na ir iškart gaunas erdvesnės kabarys, čia galėsim sudėti šis iš karto. Damn, kaip aš iš karto apie tai nepagalvojau. Na gerai, patolinam vieną bloką, na šitam čia tiesiog visok šlamštas, kuris man nebetelpa inventorių, tai galim patolinti greitai vieną bloką, iš tikrųjų, šitas endstounas man patinka toksai naujos blokas. Jo, aš šiaip nusprendžiu panaudoti daugiau naujų blokų galbūt šiame pastate, tai mano tiks. Štai taip padarom, na ir iš tikrųjų visai normaliai, tik tai dar šį čia reikia pakeisti į magentą stained layer ir šitoj pusėj taipogi galim greitai išsitraukti savo greitą kirtiklį, kai lankas nekerta per šitą daiktą. Na ir manau viršui galėsim padaryti vos neapšvietimą, nes šitos krosnės, kai išsijungčiau, bus visiškai tams, nes šiaip grinai daugiau nieks neapšviečia. Tai nežinau, kaip apšvietimą reikėtų mums sudėti, tai tarkim, jeigu šį čia nesudėtume po lempą, tada tarkim, na taipogi daroma simetriškai. Šį čia palempa, štai taip, na ir kur tada galim dėti, tai net neįsivaizduoju, galbūt kažkaip štai taip, jo, ar padaryti štai tokį apšvietimą, bet ne, tada ten negalėsim padėti.
padarė kažką iš naujo galvot, nes ten taip pat trukdo mums hoperis, tai keistai atrodo, jeigu va trūks vienos lempos, tai kur turim centrą? Centro nėra, centras yra keturkampis. Tai mat visas sienas, kadangi buvo simetriškas, tai labai lengva buvo padaryti štai tokį raštą, tai aš net nesizduoju iš tikrųjų, kaip mums lempą daryti. Jeigu mes turėtume, taip pat centrą tikrai nėra, nes kaip mat, čia yra du blokeliai, tai va centras yra štai šitoje vietoje, štai šitie keturi blokai ir centras. Štai galim išsikasti iš tikrųjų centrą, kad būtų mums orientuotis lengviau. Ir ten reikės, aišku, iškišdirto viską, nes dabar yra skylė laukia, tai... tarkim, pakeiskim centrą kol kas štai taip, ne? Kad matytume, kur yra tiksliai centras. Tai jeigu dėsim čia lempą, dėsim čia lempą, dėsim čia lempą, dėsim čia lempą. Ir... Ir manau, mums užteks netgi tokio apšvietimo, tik tai va, jo, šitos blokus dar reikės jau kažkaip pakeisti. Tai šitą apšvietimą labai lengvai galim padaryti, tik tai aišku, aš jau čia neturiu redstone, nebent turim ten tame kitame česte, kur statėm praeitą kartą fermą, galbūt ten yra likę. Na ir iš tikrųjų dar ką reikės padaryti, tai aš kol kas nežinau, bet galbūt reikės padaryti rūšiavimo sistemą, vat, kad šitų, vat, jeigu, na, kurie augalai nukris čia, nutekės gi vis tiek, tai kad tiesiog juos atrušiuotų mums į atskirą čestą. Tai apie mačią turim lempų, kurios aš kaip ir kitas namie padėjau, tai teks nusivokti keturias. 1, 2, 3, 4. 4 lempus. Na ir šitą dalyką atstatysim su kitais blokais, tiesiog šitą bokštą. Štai taip padarom, įdomiai atrodo. Ir, na iš tikrųjų, jeigu neturėsim redstone, turim redstone ir turim redstone torčių, iš tikrųjų, kurių mums nereikėjo. Nu, ta, taip grinai pagalvoju, jeigu neturėsim redstone, tai naudosim lyverius, bet kadangi turim redstone, tai kodėlgi ne. Gerai, pasiimam maisto, iš tikrųjų žiūriu užtinas, kai va toks pilnas adendras yra ir tai nieko negaliu normaliai daryti netgi. Tai, jo, nu, okay, galim čia nušokti žemyn, manau. Čia galim nusikasti, aišku. Ir dabar ką padarysim, tai va tiesiog padėsim po redstone torčių šitas vietas, tikiuos nieko nenutiks su hoperiais. Nu ir okei, iš tikrųjų šitą vietą reikėtų mums pakeisti, nes gali būti, kad iš šitą čestą nutikės tos kažkokios gėlės ir mums tada jas reikės ištraukti. Ir jeigu mes šitą čestą negalėsim atidaryti, tada bus biškelį negerai. Nu ir tiesiog vat, padarysim tokį apšvietimą, kuris niekada neišsijungė. Nu ir šitoj vietai, ką reikėtų mums padaryti. Iš tikrųjų šitą apšvietimą galbūt netgi reikėjo daryti vienu bloku, kaip ir, ką žinau, toliau, ne? Tokį nuo šitą torčią. Aš nepasiekiu ten, Jesus Christ. Tai padarau štai taip, ne? Štai taip ir štai taip. Jo, toks, manau, švietimas geriau atrodys, bent jau man. Tai taip greitai padarysim su vis... What the fuck, to šiandien, man mažt man. Padarysim su visom pusėm greitai. Padarysim jas šiek tiek, galbūt, tokias gilesnės. Na, manau, bent jau, man bent jau asmeniškai geriau atrodo taip. Štai. Taip, ten vienas torčius palieko viršui, na, bet nieko tokio. Praradom vieną redstone ir vieną pagaliuką. Čia dar nepaukštinau. Štai taip ir štai taip. Šviečia, viskas puiku ir liko. Paskutinė skylė. Bum. Bum. Na, padarėm viską, galim šitos nusirinkti. Papildomus blokus, kurių mums jau nebeprireiks niekad. Na ir turim medienos iš tikrųjų, man atrodo, jau turim medienos. Tai pasidėsim crafting table greitai. Ir tuoj užpildysim šituos, manau, slotus šoninius su čestais, bent jau kiek išeis. Pasigaminsim, kiek išeina čestų. Bum, išeina 15 čestų, ne taip jau ir blogai. Štai taip, ir šitą mums reikia nusigražinkit, man tą čestą man reikia dabar. Štai taip, ir man atrodo, čia jau mums nebeužteks vietos. Okei, taip neturėjo, na, tik darysim štai. Taip, na, ir vėliau ten padėsim čestą tada. Tai jo, mes galim tą čestą negi ten įdėti. Na, o į šitas vietas tada pasigaminsim laiptų šitų blokų, jei neklystų galima. Jop, galima laiptus. Ir padėsim štai taip laiptus. Na, manau, taip kas geriau atrodys jau. Ir jo, štai čestą tikrai reikia tam padėti. Dar padarysim iš tikrųjų tuoj. Duokit man čestą. Bum, čestas. Bum, turim čestą. Galim čia iš tikrųjų įdėti kol kas bent jau itemų. Nu, galim šitos blokus, manau, jau sumest. Neprireiks man jų daugiau. Na, šitą tiesiog ant žemės išmėsim. Okei, okay, tai ką lipom dabar aukštyną, ne? Ir pažiūrėjom, ką čia galim padaryti. Tai manau, šitas vietas padėsim trapdorus. Iš tikrųjų galim pasigaminti ir aš, okei, okay, jau peršykis, kad medienos nebeturiu, bet turim medienos, viskas yra normaliai, iš tikrųjų du trapdorai. Ir tikiuosi, čia normaliai tiks. Šitą vietą galima juos padėti, jau galima. Tik
Čia galbūt reikėtų tada paaukštinti dar per vieną bloką mums. Jop, štai taip. Ir šį čia padėt kopičias. Ok, neina čia kopičių padėti. Nu vis tiek, išlip galima, kaip man. Išlip čia ir iššokė laukan. Arba bet vietoj šitų įdėt, oh fuck, laiptas kažkokios. Bet laiptai, nemanau, ar tiks labai. Tai, manau, kol kas paliksim štai taip. Kaip čia taip gausi, įdomi, kad tas vienas blokas persikelia, čia aš nesupratau. Ok, taip, išlipsim laukan. Čia užsidaroma, tik tais nepatinka, va šitie blokai. Tai aš manau, čia tiesiog padėsiu paprastą dirbtą kol kas. Ir manau, jisai netgi tiks šitą vietą. Taip, šitą vietą, va šitų blokų tvirtas. Bet čia man, manau, gražiau atrodys netgi. Jo, gražiau. Man patinka, va, kad nesimato nieko, čia taip labiau slapta maždaug. Ir aš tą vietą taipogi dirbtą uždėsim. Nu, va, turim tokį dalyką, čia galima atitraukti. Manau, vienu kokiu bloku toliau. Ir neviršiai greičia mūsų kastuvėlis, nesveikas. Aš toksai maždaug dėl nekasam, ok. Štai taip, ir čia piškelę dar padarom, piškelę, nepadarom tokių kampų įdomių, kad atrodytų tikroviškiau, na ir vat. Gaunam tokį dalyką, tai galim čia greitai vat sudėti torčius kelias. Na ir dabar norinksim šitą fermą, iš tikrųjų parodysiu, kaip vyksta visas procesas ir kiek mes viską gaunam, tai varam čia. Ir beje, kaip mat, vat, pakeičiau vietoj tų paprastų pistinų, dėjau sticky pistinus ir ant viršaus uždėjau, kaip matot, solid blokus. Tai va dabar nebėra to bugo su vandeniu, kas yra labai gerai iš tikrųjų. Ok, pasimsim mes. Ok, aš jau biškelį išsivaliau tik tais inventorių, kad galėtume nurinkinėti viską. Tai bum, šokom čia. Kodėl? Op, šokom dar, o kaip man galima tik per 5 blokus užšokti. Ir galima tiesiog apvaikšnėti ir nurinkinėti štai viską. Ką prigaunam, o ko neprigaunam, paskui galim užšokti aukštyn. Labai lengvai. Tai, tarkim, šį čia. Bum, šokam, vat, ir galim nuskinti šitas gėles ir paskui jas, aišku, atsidinti šiek tiek daugiau gaudami. Na, taipogi aš narinkinėjau ir tas gėles, kurios yra prie namų. Tai taip gaunam dar daugiau. Ir štai taip, tai aš iš tikrųjų dabar, manau, sustabdysiu netgi video, kol čia vat biškelį apvaikščiusiu ir aprinksiu viską. Nes nemanau, ar labai įdomu žiūrėti. Okay, čia galim netgi pusamnus, kas jie labai gerai. Galim ten šokti dar. Na ir tiesiog va taip aprinksiu viską. Na ir tada susimatysim. Na kągi, iš tikrųjų šiek tiek apskabiau šitas gėles. Tai, na čia dar liko daugybės, iš tikrųjų tingi daugiau netgi jas skabyti. Na ir galim jas tiesiog padėti iš tą čestą. Šito galbūt čia nemesim kol kas, nes jisai nenukilios čia viskas, vos nenukartau, čia reikėtų biškelį. Galbūt padėti mums dirtos, skaičiau. Ir va, viskas normaliai. Tai galim nuplauti viską. Ir jo, kam rušiavimo sistemo, kitam, kad tarkim mes nekainuskinam šitas gėlės, tai vat ne visas aš jas paimu ir kai kurios vat nuteka su vandeniu kartu čia. Tai aš nelabai norėčiau, kad jos nukeliautų ten į mūsų tą krosnį, nes gali užkišti ją iš tikrųjų tokiu būdu. Tai iš tikrųjų kol čia, va, kaip mat, viena atėjo. Netgi pastriuginai čia kažkodėl, nes jos negali susiurbti kažkodėl šitas itemas, na tiesiog hopperis, kol siurbė kitus daiktus. Tai jo, kai man atgavau netgi dvi dar. Tai ką padarysim dabar? Iš tikrųjų, naisim čia. Ir vat, šitos blokus, ok, čia dar reikia uždėti kažką. Šitą bent jau vieną bloką, man atrodo, reikia pakeisti būtinai mums. Arba bent jau panaikinti. Jo, tada galima jau atidaryti. Tai aš manau netgi sugalvoju, ką aš padarysiu. Tiesiog iškalsiu šitą bloką. Čia įdėsiu magentą tą stinklėjo. Pum. Fuck, ne čia padėjau. Ten į vidų mums reikia kišti, o fuck, aš per aukštai iškasinu, kaip pasikelkim šiek tiek aukščiau tada, kad viską matytume. Ir padarysim tokį tiesiog vos ne kaip optinę apgaulę, ne? Tai kur mūsų, kaip crafting table yra čia papačia, tai pasigaminsim dar vieną čistą. Štai taip, ir pasigaminsim, kur mūsų ironas, tik jau šį čia turim dar jo. Kur mūsų ironas dingo. Ačiū, mūsų ironas yra visgi prie. Galbūt netgi išmetėm jį į čestą, štai ten, nes aš matau, ten biškelį itemų išmečiau. Tai jau, kai mat, viskas kaip ir nukeliavo. Čia vat kai kurie tik tais lieka ant kraštų, bet čia, ką žinau, gal 20 iš viso lieka per visą apėjus ratą. Tai nėra daug. Ironus, what the fuck, aš nejaugi visą išnaudojau. Aš negaliu visą ironą išnaudoti. Čia palikau ten čestę, kitam čestą tiksliau. Tai, mat, galiu apibėgti visą ratą, nežinau, ar aš turėjau inventorių, mat, ne, čia neturėjau šitų augalų, tai vaisių tiksliau. Tai, vat gavom tik tais 10, tai praradom 10 blokų iš tikrųjų, o gavom gal kokius 2 stekos, tai jie nedaugiau, tai viskas normaliai, vien tik šitoj vietoj buvo, šiam, ne, tikrai gavom daugiau blokų, jeez Christ, čia pilna tiesiog gal.
Jų, tai. Ok, duodam čia. Ir šitas šestas, ok, šitas, Jesus Christ. Tai, į šitą vietą tiesiog padėsiu hopperį ir tada net nesimatys, kad yra, na, tai aš man atrodys, kad čia irgi hopperis normalus ir panašiai, bet jisai kaip ir netliks funkcijos, bet bus viskas vienodai atrodys, tai vat aš to sėkiu, tai galim čia greit pakeis blokas dar. Na ir šitoje vietoje aš nežinau, ką aš uždėsiu, galbūt, iš tikrųjų, jeigu aš pasimčiau šitų bloko, pala, mes turim jau šitam česte, jei neklystu, jo, turim šitam česte. Na, kai nukaskim čia visus šitus šūdus, kur ką aš pristatėm, ir pasidarykim slebo, ne? Tai galbūt su slebais neblogai atrodytų šitą vietą. Jep, manau, paliksim slebus iš tikrųjų, galbūt netgi ant kampų galim slebus sudėti. Štai taip, ne? Ne, ant kampų neteisim, jau čia matau, iš kart problemų bus. Galbūt vėliau nebent kažką sugalvosiu. Ja, ne tas blokas, štai taip. Jesus, ką jis kai išstatyti nelabai moku jau. Nu, kai tarkim, čia tą bloką dabar neiškasim. Ir čia galim padėti rastu šiaip būtų neblogai atsinešti mums kažkokių medienos. Tai norisiu greitai nuskirsiu vieną medę, kurie aišku visi yra. Ok, nėra toli, labai gerai tada. Ir labai arti štai medžių. Nu, atvinoji krūvoj, net nepastebėsim, kai vieną nuimsim. Net nieks nepaskeis. Tai pasimam, tikrai užteks 4 rastų man. Tai ką man interesa, tai aš tiesiog noriu kažkokios žalumos labiau vinešti šitą kambarį, nes čia viskas labai taip, ką žinau, niuru bent jau man atrodo. Na, šviesios spalvos iš tikrųjų nėra niuru, bet jo, tai tiesiog noriu čia įdėti, tarkime, mane rastą ir padaryti vos ne kaip augalą kažkokį, tai tokį išsišakojusi čia. Štai taip. Na ir manau, gana neblogai atrodo iš tikrųjų. Jo, man patinka iš tikrųjų, gal kažkelis jį per didelis, apgenėkimės jį. Gal netgi medį šio. Tai padarysim štai kažką tokio. Jop, jop, man patinka taip. Na ir jo, manau šiam epizodui iš tikrųjų tiek. Dėkui chemikai, kad žiūrėjot, nepamirškit paspaust like mygtuko, nes tai užtruksit padaryti tais, ką žinau, 2 sekundės maksimum. Ir jo, susimatysim kitą kartą. Sėkmės!